Dar prieš išvykdami su vaiku nuolat gyventi į užsienio valstybę, išspręskime klausimą dėl teisėto vaiko išvykimo. Tai ypač aktualu skyriumi gyvenančioms poroms. Nepamirškime ne tik išbraukti vaiko iš mokyklą lankančiųjų sąrašų, surasti naują ugdymo įstaigą kitoje šalyje, bet ir sutvarkyti bei gauti būtinus leidimus. Vaikas, kuris nuolat gyvena Lietuvos Respublikoje, išvykti gyventi į kitą šalį gali su tuo iš tėvų, su kuriuo teismo sprendimu yra nustatyta jo gyvenamoji vieta. Kita būtina sąlyga – rašytinis to tėvo, kuris nevažiuoja su vaiku į kitą šalį, sutikimas. Atkreipiame dėmesį, kad aplinkybė, jog teismo sprendimu vaiko gyvenamoji vieta nustatyta su vienu iš tėvų, nesuteikia teisės išvežti vaiką nepasitarus su antruoju tėvu. Kartu nevykstančio tėčio ar mamos sutikimas būtinas. Tačiau gyvenime pasitaiko įvairių situacijų. Jeigu kyla tėvų ginčas, nesutarimai dėl sutikimo davimo vaikui išvykti gyventi į kitą šalį, tuomet ginčas yra sprendžiamas teisme. Išvykti ketinantis tėvas turėtų kreiptis į teismą pagal savo ar vaiko gyvenamąją vietą Lietuvoje, su prašymu išduoti leidimą išsivežti vaiką į užsienio šalį bendrojo iš tėvų sutikimo. Tik gavus teismo leidimą išvežti vaiką be sutikimo, arba turint rašytinį vaiko tėčio ar mamos sutikimą, vaiko išvežimas nuolat gyventi į užsienio valstybę yra laikomas teisėtu. Jeigu nuolat gyventi į kitą šalį su vaiku išvykstama be sutikimo ar teismo leidimo, toks vaiko išvežimas laikomas neteisėtu, o antrasis iš tėvų įgyja teisę reikalauti, kad jo vaikas būtų sugrąžintas į Lietuvos Respubliką. Vaiko teisių gynėjai padeda Lietuvoje likusiam tėvui, be kurio sutikimo buvo išvežtas vaikas, siekti jį susigražinti į gimtąją šalį. Priimdami bet kokius su vaiku, jo gyvenamąją vietą susijusius sprendimus, pasitarkime tiek su pačiu vaiku, tiek su partneriu. Juk vaikui labai svarbu turėti abu tėvus, nevaržomai bendrauti ir būti apsuptam meilę ir rūpesčiu.